Aš laisvo prie ties perimetrų. Jutraičio perdavimas Kalaidzakiui. Du graiko taškai. Na, nežinau, reikia bandyti iš Kalniečio atimti kamuolį, nors man to driblingas ir gana aukštas. 6 sekundės Lietkabelio atakai, Kalaidzakis. Jau reikia galvoti apie metimą. Ir iš trijų taškų zonos trečias kartas sako tiesą. Kalaidzakis pataiko. Ir Minetas buvo gana arti per varžovo ranką. Ir neįvertina situacijos, kai gali veržtis tada plačiau išsidėstyti jo komandos draugai ir sunkina savo gyvenimą. Tik panevėžiečiai balto. Neatsargus, Kalniečio perdavimas, greitas Lietkabelio išpolis, Kalaidzakio taškai. Maldūnas, perimtas kamuolys. Na, jau minėjau, Gabrielius Maldūnas savo mobilumu. 5 sekundės atakai, Kalaidzakis ieško metimo, randa jį. Kalaidzakis dėl to pelnė 2 taškus su pražanga. Taip, taškai įskaityti, dar ir baudos metimas. Dabar labai svarbus momentas Lietkabeliui, jeigu Žalgiris dar pabėgtų keliais taškeliais, jau pasivyti būtų nelengva šio mačio favoritus panevėžiečiam. Orelikas sugrįžo į aikštelę. Jam šiandieną sunku įkvėpti oro puolime, sunku rasti galimybę išmesti 3 taškus, štai kad ir dabar. Bet, kai koncentracija į Oreliką, laisvas lieka Kalaidzakis, Orelikui beliko tik nusimesti kamuolį. Bet kaip susiorientavo, buvo atakai 2 sekundės. Sugrįžo Miniotas į aikštelę, dabar ir Berzinis ant parketo. Na, kol aikštelėje Nybau nesiryšta Čianaką žaisti be Gagičiaus, o Panajotis Kalaidzakis įpučia vilties ir tikėjimo į Lietkabelį. Žalgirio persvara, kuo toliau, tuo įdomiau. Kalaidzakis perima kamuolį, pabėga graikas ir iš viršaus 73-66. Vaidai, apspjaudė mikrofoną, bet verta. 73-66. Panevėžio Lietkabelis bunda ir Zdobcas prašo minutės pertraukėlės. Darosi įdomu. Žemaitės ir Dovydas Giedraitis neblizgėjo, Karolis visą mačą išsėdėjo atsarginių žaidėjų suolo. Tai toks perdavimas pasiekė Maldūną. Maldūnas pelno taškus, irgi nelengvus. Geras Kalaidzakio perdavimas.